Ji gali būti visiškai nauja. Ji gali būti stilinga. Apiverta blizgučiais. Tačiau ji vis tiek gali nežavėti jūsų klientų. Jūsų svetainiai gali trūkti charizmos. Forum One dovanoja jums internetinių svetainių konsultanto Aleksandro Chudinskio audio knygą Charizma. Kiek kainuoja interneto svetainė? Atsisiųskite Aleksandro Chudinskio audio knygą ir per 50 minučių išgirskite patarimų, kurie pritrenks savo paprastumu ir efektyvumu. www.adf.lt/charizma